skaitau šitą psalmę ir džiaugiuosi Dovydu, ir džiaugiuosi, kad ir dėkoju Dievui, kad jis paliko tokį palikimą mums. Mes galim skaityti šitą psalmę ir mes galim matyti, kad ne mes vieni turėjom didelių problemų ir ne mes vieni vis atgal ir atgal turim grįžti į tą atgailą, bet net ir Dovydas, kuris buvo pagal jo širdį, jis labai stipriai sklupo, bet šitą psalmę man visą laiką, man nežinau, man jinai daug ką reiškia, gal dėl to, kad man Dievas tiek atleido, kad man yra gera ją skaityti ir tiesiog paskaitykime. Pasigailėk manęs, Dieve, iš savo gerumo, iš savo begalinio gailestingumo, sunaikink mano maištingus darbus. Kaskart nuplauk mano kaltę, valyk mane nuo mano nuodėmės. Savo maištingus darbus aš gerai pažįstu. Ir mano nuodėmė man nuolat prieš akis. Tau nusidėjau, tik tai tau, ir padariau, kas pikta tavo akise. Tad esi teisus, kai mane kaltinė, ir teisingas, kai savo teisme mane pasmerkė. Aš gimė su kaltė, mano motina mane pradėjo su nuodėme. Tu trokšti tiesos ir nuoširdumo, todėl mokyk mane išminties lygi širdies gelmių. Apvalyk mane izopu ir būsiu švarus. Nuplauk mane ir būsiu baltesnis už sniegą. Leisk man išgirsti džiaugsmo ir linksmybės žinią ir kaulai, kuriuos išvargina, te pradžiugina. Nugręžk savo veidą nuo mano nuodėmių ir panaikink visas mano kaltes. Sukurk man tyrą širdį, Dieve, ir atnaujink mane ištikimą dvasią. Nevaryk manęs nuo savo artumo, nenuimk nuo manęs savo dvasios šventos. Leisk man vėl džiaugtis tavo išganimu, te palaiko mane nori dvasia. Mokysiu nedorėlius tavo kelių ir nusidėjėliai sugrįž pas tave. Išlaisvink mane iš kraujo kaltės, Dieve, mano išganimo Dieve. Ir mano liežuvis mėgausis tavo teisumu. Viešpatie, praverk mano lūpas ir mano burnas skelbs tavo šlovę. Juk aukomis tu nesigeri. Jei atnašaučiau deginamąją auką, tu jos nepriimtum. Tikra auka Dievui susigraudinusi dvasia. Tu, Dieve, nepaniekinsi širdies, susigraudinusios ir atgailaujančios. Būk dosnus Jonui iš savo gerumo, te būna statytos Jeruzalės sienos. Tada tau patiks teisios aukos, deginamosios atnašos ir deginamosios aukos. Tada jaučiai bus atnašaujami ant tavo aukuro. Amen. Halleluja. Halleluja, Kraliau. Dėkojam Jėzau už tavo auką. Dėkojam už tavo auką, Viešpatie, už tai, kad tu aukoji save už mus, Viešpatie. Dėkojam už tavo kryžių, dėkojam už tavo kraują, dėkojam už tavo gyvenimą, dėkojam, kad tu atvėri mums, koks yra Tėvas, kuris yra danguje. Dėkojam tavo, Viešpatie, už tokį nuostabų, brangų, neįkainojamą apreiškimą, koks yra Tėvas. Dėkojam tau už to sutvirtinančią, pakeičiančią dvasią, Viešpatie, kurios dosniai mums kiekvienam išlieja. Viešpatie, dėkojam už tavo malonę, kuri taip plačiai įsilieja mūsų širdis į mūsų gyvenimus, Viešpatie. Dėkojam už tai, kad mes turim tai, ką turim, Tėve, nes skelbiam, kad tai yra iš tavęs. Tai, kas mus aprūpina, yra ne mes patys, bet tu, o Dieve, nes tavo yra visa žemė, Viešpatie, ir tavo yra viskas, ką mes aplinkui matom. Nes be tavo noro nebūtų čia nieko, Viešpatie. Dėkojam tau, Dieve, kuris esi danguje, tu būk išaukštintas, Viešpatie. Ir kalbėk šitą vakarą. Kalbėk mano lūpom, Tėve, jų širdis. Keisk mūsų gyvenimus, Viešpatie. Ir duok jėgų mums vykdyti tai, ką mes dabar girdėsim. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Žinot, yra taip gera žinot, kad Jėzus atliko viską. Aš kai
aš kai skaitau Bibliją, kai skaitau tą vietą, kur jisai sako atlikta, aš tarsi kažką dvasiai pajuntu, lyg nuo manęs nukristų visa, kas nepatinka Dievui. Visas tos nuodėmės, tos bereikalingos kalbos, visa, kas nepatinka Dievui, nuo manęs nukrinta. Kai aš skaitau tos žodžius atlikta, nes tai yra jo žodis, o jo žodis lieka ištikimas. Jis nesikeičia. Kai jisai sakė atlikta, reiškia, mes buvom visi išlaisvinti. Tie, kurie tiki jo tą auką, tiki kryžių, žvelgdami į Jėzų, jie suvokia, kad tai yra jų išgelbėtojas. Jie jo pasitikė, jie bus išgelbėti. Tai atlikta būtent tiems. Viešpats Dievas yra amžinas ir jis buvo amžinybėj. Ir kas gali suskaičiuoti amžinybę ir kiek ilgai jisai buvo amžinybėj, kai jis pasakė, tebūnie šviesa, kiek jis laiko praleido amžinybėj, iki kol jis pasakė, tebūnie šviesa, jis ilgą laiką buvo paslapty, nežinojo ir niekas apie jį nežinojo. Jis pasakė žodį, tebūnie šviesa. Jono Evangelijoje pradžioje mes skaitom, iš pradžių buvo žodis, tas žodis buvo pas Dievą ir tas žodis yra Dievas. Buvo Dievas. Ir tebėra Dievas. Ir šiandien tebėra Dievas. Ir rytoj bus Dievas. Ir kai pradžioje jis pasakė, tebūnie šviesa, ir atsirado šviesa. Tai, ką jis pasakė, įvyko. Jis pasakė, tebūnie medžiai, tebūnie augmenyje, ir atsirado augmenyje. Tebūnie vanduo, ir atsirado vanduo. Tebūnie žemė ir dangus, ir visa, ką mes matom, atsirado tik dėl jo žodžio. Ir tada jis padarė mus pagal jo atvaizdą. Sukurkime žmogų panašų į mus. Sukurkime žmogų panašų į mus. Panašų į Dievą. Pagal savo paties atvaizdą. Pažiūrėkit vienas į kitą. Pažiūrėkit vienas į kitą. Tu esi pagal Dievo atvaizdą. Tu ne šiaip liūdnas, abejingas. Jeigu galvoji apie save dar blogiau, kad niekam tikės. Ne, tu esi pagal Dievo atvaizdą. Kiekvienas iš jūsų. Kiekvienas unikalus. Skirtingas, unikalus žmogus pagal jo atvaizdą. Toks, koks yra Dievas, toks esat kiekvienas iš jūsų ir ta daugybė sudaro jo visą paveikslą. Koks Dievas yra gilus, nepaaiškinamas, nesuprantamas, tokia daugybė yra jo kūrinių. Kai žvelgi į veidą kito žmogaus, tu matai, kad jis visiškai kitoks. Gal jis yra dvinukas, bet jeigu tu ištirsi jo pirštų antspaudus, tu man patysi, kad jie skiriasi. Jis vis tiek kažkoks kitoks. Ir Dievas pažvelgė ir pasakė, man yra gera žiūrėti jūs. Man yra gera matyti tai, ką sukūriau. Jam buvo gera. Halleluja. Halleluja. Jėzus ant kryžiaus atliko dar vieną labai svarbų dalyką. Jis taip pašlovino savo tėvą, kuris yra danguje. Ta auka ant kryžiaus, ta tobula auka, ta vienintelė ir tobula auka, kuri be galo patiko Dievui. Jis pašlovino jį šitą. Jis jį taip pašlovino. Ir šiandien mums iškyla klausimas, kaip reikia šlovinti Dievą. Kaip reikia šlovinti Dievą, kad tas šlovinimas jam patiktų. Būtų geras sužinoti, ir Biblijoje yra tobula eilutė, kuri atsako į šitą klausimą. Tobula eilutė. Kai Jėzus išėjo į Samariją, buvo labai karšta tą dieną ir jis atsiskyrė nuo savo apaštalų, apaštalai išėjo į miestą ieškoti maisto. Ir Jėzus priėjo prie šulinio ir jis mato tą moterį samarietę su kibirais atėjo. Ir jis sako, moterį, duok man atsigerti vandens.
Moteris visai nesupratus, nustebus, priblokšta, kad žydas šnekasi su samariečiu ir dar moteriu. Tais laikais samariečiai buvo laikomi šunimis žydų. Samariečiai buvo tie susimaišę, tie, jų kraujas buvo sumaišytas. Jie nebuvo kaip žydai. Jie buvo tarsi šunis žydam. Jeigu samarietis eitų viena gatvės pusė ir jie eitų žydas, jis pamatytų samarietis, greitai bėgtų į kitą gatvės pusę. Net jeigu samariečio šešėlis kristų ant žydo praeinant, tai tas žydas būtų sutepas, jei nereikėtų stipriai atgailauti. Tokia buvo nesantaika tais laikais, kai tarp samariečio ir žydų. Ir čia Jėzus šneka su samarietė ir dar moterį. Tada Jėzus sako, duok man atsigerti. Ir jinai labai stipriai nustebo. Sako, jeigu tu žinotum, kas tavęs klausė, duok man atsigerti, tu pati paprašytum to žmogaus, kad jis duotų atsigerti. Ir tada jinai nesupranta ir galvoja, iš kur tu gausi kibirų, pasiemti vandens, kad man duotum atsigerti. Tada Jėzus sako, aš turiu kitokio vandens. Aš turiu tokio vandens, nuo kurio žmogus daugiau nebetrokš. Daugiau nebetrokš. Jėzus sako, tai moteriai, eik atsivesk savo vyrą. Tai moteriai labai stipriai turėjo suskaus širdis, nes jinai turėjo ne vieną tų vyrų. Jinai turėjo 5 vyrus ir tas vyras, kuris dabar su ją, jis nėra jos vyras. Ir jai nelabai gera, jai labai gėda pasidarė. Dėl to ta moteris labai greitai pakeitė kalbą ir sako, kur reikia šlovinti? Jėzų, kur reikia šlovinti Dievą? Nes jūs sakot, kad Dievą reikia šlovinti Jeruzalėje. O mes šlovinam štai ant šito kalno. Tada Jėzus lyg toliau tęstų tą pačią kalbą, bet jau gilesnė mintim. Sako, ateina diena, mes galim paskaityti. Jono 4, 21, 24. Jono 4, 21, 24. Jėzus atsakė, moterie, tikėk manimi, jog ateis valanda, kada garbinsite Tėvą ne ant šio kalno ir ne Jeruzalėje. Jūs garbinate, ko nepažįstate, o mes garbiname, ką pažįstame, nes išganymas ateina iš žydų. Bet ateis valanda, jau dabar ji yra, kai tikrieji garbintojai šlovins Tėvą dvasia ir tiesa. Tai tuose vertimuose dvasioje ir tiesoje. Ir pats Tėvas tokių garbintojų ieško. Dievas yra dvasia ir jo garbintojai turi šlovinti jį dvasia ir tiesa. Ir pats Tėvas tokių būtent garbintojų ir ieško. Jis yra dvasia ir jį reikia šlovinti dvasioje. Ir tai jau tobulai atsako į šitą klausimą. Kaip reikia šlovinti Dievą, kad jam patiktų? Bet ką reiškia šlovinti dvasioje ir tiesoje? Ką reiškia pašlovinti Tėvą dvasioje ir tiesoje? Čia Jėzus nekalba apie muziką, čia Jėzus nekalba apie poeziją šitoje gražioje muzikoje. Mes giedam sekmadieniais. Kitas žmogus gal jis neturi talento dainuoti. Ir tai ką reiškia, kad jau jisai nebegali šlovinti Dievą. Pasaulis galvoja, kad šlovinam Dievą muziką, kad šlovinam Dievą dainų žodžiais. Ir tai nėra tiesa. Dievas duoda talentus kiekvienam žmogui, kaip jam patinka. Jis galbūt man davė talentą dainuoti, groti ir šitaip išreikšti emociją, gerą emociją jam. Tai daina ir žodžiai, tai ką mes giedam sekmadieniais, tai yra emocija, tai yra mūsų išraiška į jo meilę. Mūsų džiaugsminga emocija išreiškiama būtent šitaip, kiekvieną sekmadienį. Kai mes visi kartu džiaugiamės, dainuojame
Ir aš groju, mes plojame, mes šitaip išreiškiam džiaugsmą, kad mes esam išgelbėti, kad mes esam išrinkti, kad Jėzus mus palėtė kiekvieną, kad davė savo dvasią. Tai nėra šlovinimas. Tai yra džiaugsmo išraiška, tai yra vakarėlis, tai yra šventė, sekmadieninė šventė. Ir tai nėra šlovinimas dvasioje ir tiesoje. Dvasioje ir tiesoje šlovinimas yra meilė. Kai tu myli Viešpatį visą savo širdimi. Visą savo širdimi, visų savo protų. Visą savo sielą, visų kūną. Visom jėgom. Tai yra šlovinimas dvasioje ir tiesoje. Kai tu jį myli. Ir meilė turi kalbas, ir meilė tik žodžiais irgi vėl nėra meilė. Kai tu myli Dievą visą savo širdimi, tu nenori jo įskaudinti, tu nenori, kad jam būtų liūdna, tu nenori, kad jisai kentėtų skausmą dėl tavęs. Kai tu myli visų protų, tu neleidi savo protui užsnūst, pradėti galvoti negeras mintis. Kai tu visą savo protą atiduodi Dievui, tai yra šlovinimas. Kai tu visą savo sielą, visą savo tai, kas tu esi, jam atiduodi, tai yra šlovinimas. Kai tu visą savo širdį jam atiduodi, ne tik sakai, kad atiduodi, bet tu iš tikrųjų ją atiduodi. Nu, įsilupi čia dabar. Kai tu ateini sekmadienį, kai tu ateini pirmadienį, kai tu ateini antradienį ir visą likusią savaitę. Kiekvieną rytą maldoji pas Dievą, keli į rankas ir sakai, imk mane, aš esu tavo, mano protas yra tavo. Visa ta mano meilė, kuri yra tokia ribota, jinai yra tavo, prašau, paversk ją tokią meilę, kokią tu man išliejai ant kryžiaus. Kai tu jam visą save atiduodi, tai yra tikras šlovinimas. Tiesoje, kai tu šlovini jį Kristuje, ar tu esi Kristuje? Kristus sako, aš esu tiesa, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Kad tu jį šlovintum tiesoje, tu turi būti Kristuje. Kitaip tu jo nešlovini tiesoje. Jeigu tu nesi Kristuje, tu jo nešlovini tiesoje. Visa tai, ką tu šlovini, jeigu tu nesi Kristuje ir nepasilieki Kristuje, tai yra tik tai skambantis simbolai, kažkoks varpelis. Ir tavo maldos šitaip skamba. Tu turi būti Kristuje, kad šlovintum jį tiesoje. Tu turi pasilikti Kristuje, kad šlovintum jį tiesoje. Kai mes šlovinam žodžiais, vėlgi, kai mes šlovinam žodžiais, mes dainuojam. Ir kai mes dainuojam, paimk mane, kai mes dainuojam, aš tau atiduodu visą save. Ir kai mes giedam, tu esi Viešpats, ar mes girdim, ką mes dainuojam? Mes išleidžiam žodį ir kad tik tas žodis nebūtų ir negrįžtų mums su prakeiksmu. Nes kiekvieno mūsų pažado Dievas pareikalavimas, taip sako jo žodis. Kiekvieno pažado jisai pareikalavimas iš mūsų, kad mes jį įvykdytume. Jam patinka tiesa ir šiandien vyrams skauda širdis dėl vyrų, kurie nesilaiko savo žodžio. Kokią problemą mes turim šitą mieste, galbūt visoje Lietuvoje. Vyrai nesilaiko savo žodžio, palieka savo moteris, prieš tai prisiekia visą savo gyvenimą. Palieka su vaikais, visai nesirūpina, apleidžia. Tai yra nesilaikymo žodžio. Tai yra žodis, išėjęs iš lūpų, nieko nereiškintis, neturintis jokio svorio. Ir tie vyrai greičiausiai dar nėra vyrai.
Nes vyras, kuris laikosi savo žodžio, yra vyras, o ne tas, kuris turi barzdą ir didelę ūsus. Ir tas, kuris turi gerą darbą ir gali išlaikyti savo moterį, bet tik tas, kuris laikosi savo žodžio ir ištesi savo žodį. Ir tai yra šlovimas, kai tu laikaisi savo žodį. Žinot, mano darbas, mano tarnavimas baigėsi čia. Baigėsi čia, prie šitos sakyklos. Jūsų tarnavimas čia prasideda. Kai mes girdim žodį, išgirstam jį, kad mes nebūtumėm tik tie, kurie išgirsta žodį ir užmiršta tą žodį. Ir užmiršta, kas jie yra tokie pirmadienį, antradienį, kokią kitą dieną. Kad mes nebūtumėm tie, kurie pažvelgiam į veidrodį, nueinam, nusisukam, grįžtam atgal, žiūrim ir mes jau nebežinom, kas mes tokie. Nusisukam ir iš karto užmirštam, kas mes tokie. Mes esam šlovintojai, mes esam krikščionis, mes esam jo sūnus ir dukteris, ir mes esam pašaukti šlovinti dvasioj ir tiesoj. Mes esam pašaukti jį mylėti ir vykdyti savo meilę ne tik žodžiais, ne tik gražių pamokslų, ne tik gražiom giesmėm ir ne tik savo maldom gražiom, kaip mes kai kurie mokam gražiai melstis. Bet kai mes visą savo kūną jam atiduodam, kai mes ateinam prie kryžiaus ir mes sakom, paimk mane Kristau, tai viskas, ką aš tau galiu duoti, esu aš. Nes materialios aukos tau nereikia ir tu nenupirksi Dievo palankumo kažkokią materialią auką. Bet kai tu jam visas atsiduodi, kai tu stovi prieš jį ir tu sakai, paimk mane, aš esu iš tikrųjų net nevertas, kad tu mane paimtum, bet aš meldžiu, paimk mane, paimk mano širdį, mano rankas, naudok mane, kaip tau reikia. Aš paklusiu. Paklusnumas yra šlovinimas. Paklusnumas yra tos tiesos įrodymas. Paklusnumas yra to tikėjimo įrodymas, kurį mums Dievas davė, kaip dovana. Paklusnumas. Malonė buvo dovana išgelbėjimo, bet savo paklusnumą mes įrodom tikėjimą. Paklusnumas ateina tik per darbus, kurie rodo tą tikėjimą. Ne tas yra krikščionis, kuris sako, kad yra krikščionis, bet tas, kuris gyvena kaip krikščionis. Tas, kuris juda kaip krikščionis, tas, kuris kvėpuoja kaip krikščionis, tas, kuris yra naujas žmogus ir jis yra krikščionis. Toks šlovinimas jam patinka. Jėzus juk pats sako, kas iš savęs kalba, ieško savo garbės, o kuriam rūpi jo siuntėjo šlovė, tas yra tiesiakalbis ir nėra jame neteisybės. Ar mums rūpi jo šlovė, ar mes, kai gyvenam dieną, ar mes nors kartą pagalvojam, ar tai, ką aš dabar darau, jį šlovina. Ar tai, ką aš dabar galvoju, jį šlovina. Ar tai, ką aš dabar šneku su kažkuo, jį šlovina. Ar tai tik tai man garbė, kai aš pasakau kažką protingo, kai žmonės sako, wow, iš kur tokia išmintis? Kai aš padarau kažką, aš prašau, kad į mane pažvelgtų. Kai aš sužinau kažką ir atiduodu kažkam ir aš atiduodu kažkam. Tai nešlovina Dievą. Mes esam vagys, jeigu mes prisimam savo šlovę. O vagys Dievui nepatinka. Mums patiems vagys nepatinka. Kad mūsų malda būtų kaip Dovydo malda 51 psalmė. Jis sako šitaip, sukurk man tyrą širdį, Dieve, ir atnaujink man ją ištikimą dvasią, kad jis galėtų išlovinti dvasioje ir tiesoje.
kad Dovydas grįžti galėtų atgal į tą patį kelią, kuris išlovindavo Dievą. Kai mes nusidedam, mums duris neužsidaro. Bet kai mes nusidedam, dažnai mes patys paimam tą rankiną ir norim uždaryti tas duris. Dėl gėdos jausmo, dėl pirštų, dėl blogų akių, kai mus pradeda žiūrėti žmonės. Mes norim pasidaryti. Aš esu nevertas, aš nebegaliu jo pašlovinti, aš nebegaliu ateiti pas jį tiesoje. Ir svarbiausia, kad mes pasiliktumėm Kristuje. Ir tai bus mūsų tiesa. Ir kad mes prašytumėm kasdieną jo dvasios. Ir tai bus dvasia. Ir kad mes jį šlovintumėm ne iš savęs, ne savo jėgom, ne savo žodžiais, bet kad mes kiekvieną kartą įeitumėm į jo kiemą per Kristų ir leistumėm žodžius, šlovinančius žodžius ir gyventumėm gyvenimus, šlovinančius gyvenimą dvasioje. Jo dvasioje. Robertas sako, lengva labai viskas. Per daug lengvai skamba. Viską atiduoti jo rankas. Tai paprasta ir yra, kai tu atiduodi jam save, tai to mes ir turim, to mes čia ir esam, kad jam atiduotumėm save. Ir tai yra lengva. Aš pasakysiu, kas yra nelengva. Nelengva yra tam, kuris jo nežino. Jam yra žiauriai nelengva. Nelengva yra tam, kuris net nežino, kad eina į pragarą. Ir kiek tokių žmonių yra, jiem yra be galo nelengva, net jeigu jiem ir atrodo, kad yra lengva. Mums yra lengva. Aš noriu pamokslauti džiaugsmą. Nes mums yra lengva. Tie, kas yra Kristuje, tie, kas yra tiesoje, tie, kas yra dvasioje, jiem yra lengva. Ir dabar toks paradoksas, kai Jėzus sako Petrui, kai jisai nusako Petrui, kokia mirtim jis Dievo pašlovins. O čia tau ir lengva, pastoriau. O čia tau ir lengva, kažkokią mirtim reikia Dievo pašlovinti. Ir vėl reikia grįžti prie to paties, kai tu pažįsti Dievą, kai jis tavo preiškia save, kai jisai įeina į tavo gyvenimą, jisai praskiria dangus, prieina prie tavęs, kiekvieno jūsų atskirai prieina, tada tu nori mirti. Tada tu bėgi mirti. Sau, kūnui, visiems tiem troškimam netiriem. Tu trokšti mirti, tu bėgi mirti, kai tu pažįsti, koks jisai yra. Petras istoriniai šaltiniai sako, jisai pareikalavo romiečių, kad jį nukryžiuotų žemyn galvą, nes jis yra nevertas mirti tokia pačia mirtim, kaip mirė jo išgelbėtojas Jėzus. Jis bėgo, jam buvo visiškai nesvarbu, kad dabar atimamas iš jo kūnas, jis iš tikrųjų džiaugiasi. Aš skambu kaip pamišėlis tiem, kurie Dievo nežino. Bet tiem, kurie Dievą žino, jie turėtų šaukt aleliuja, turėtų šaukt šlovė Dievui ir kalbėti taip, kaip aš kalbu. Jeigu iš tiesų pamatėte, koks Dievas yra geras, jeigu iš tiesų suvokėt, koks Dievas yra geras, mes bėgsim pas jį, mes eisim pro bet kur, bet mes eisim pas jį. Kad ir kas mūsų laikys, kad ir mūsų šeimos nariai mus trauks atgal, mes vis tiek veršėmės pas tą, kuris mus išgelbėjo. Ir kiek daug atleido. Kad mes jį šlovintumėm dvasioj ir tiesoj.
kad mes įeitumėm į jo kiemą su giesme, švariom lūpom. Lūpom, kurios yra švarios nuo piktų žodžių. Rankos, kurios yra švarios nuo nuodėmės, nuo blogų darbų. Kojos, kurios yra eiklios, skelb gerąją naujieną, tingios ir garbės ištroškusios. Mes į tiesiog šlovintumėm dvasių ir tiesoje, kad ir kur esame, kad ir kur sėdime. Šventoji dvasia, ateik ant kiekvieno iš mūsų. Ateik ant kiekvieno iš mūsų. Mes esam tavo. Mes esam tavo šventoji dvasia. Mes esam tavo namai. Padaryk mūsų kūnus savo šventykla. Mes nebesam savo. Mes nebesam savo tavo. Mūsų laisva valia yra tavo. Mes tavo savo valią atiduodam. Naudok mus, sakyk, kur eiti ir mes eisim. Sakyk, ką kalbėti ir mes kalbėsim. Neleisk Viešpatie, kad blogas žodis išeitų iš šitų lūpų. Kaip tu, Dieve, sukūrei viską, ką mes aplinkui matom. Visą šitą gamtą. Visą šitą didybę, visus šitos dangų, žvaigždės, Tėve, žodžiu sutvėrė, taip ir mes kalbėkim viens kitam himnais ir psalmėm, o ne prakeikiančiai žodžiais. Kad tai, ką mes sakom, tau atneštų šlovę ir garbę, Tėve. Haleliuja. Haleliuja. Kad tu būtum pašlovintas, Viešpatie, visko, ką mes darom, visko, ką mes kalbam, Viešpatie. Išlaisvink, Viešpatie, mus Išlaisvink mus, Viešpatie. Mes norim tekėti, Viešpatie. Tekėti šitą žemę, kuri yra užnuodyta nuodėmės, kurioje yra taip tamsu, Viešpatie, mes norim būti gyvybės upė, Viešpatie. Kad mes būtumėm tavo šaltinis čia žemėje, Tėve, kuris neša šviesą ir tamsa traukiasi, kur mes einam. Mes nespindim ne savo gerumą, Viešpatie, bet tavo, Jėzau. Nes tu pasakėjai, aš esu šviesa. Ir jeigu mes esam tavyje, mes esam šviesa. Paimk mus, Viešpatie, Jėzaus Kristaus vardu meldžiam. Pakilkim visi. Šiandien aš stipriai jaučiu Jėzų. Ten, kur yra Jėzus, ten yra ramybė. Kai Jėzus priliečia, tą jis išlaisvina. Šiandien taip jį jaučiu. Jėzau, paliesk. Paliesk mus. Mes atėjom čia basi. Mes atėjom čia tokie, kokie esam. Atėjom čia
su supratimu, kurį turim. Atėjom pas tobulą visako kūrėją. Abraomo, Jokūbo ir Izaoko Dievą. Atėjom pas vienintelį Dievą. Nėra tokio kaip jis. Atėjom prieš tą, prieš kurį kalnai ištirpsta. Atėjom prieš tą, prieš kurį dangus dingsta. Stovim prieš tave, Tėve. Prašom Viešpatie, kad tu mus paimtum. Nepatrauk mus iš pasaulio, Viešpatie, bet kad mes pasaulyje, Viešpatie, neštumėm tavo žodį, taip pat neštumėm tau šlovę. Mes dar norim čia tau tarnauti, Tėve. Mes dar norim čia tau nešti šlovę, kad kuo daugiau žmonių pamatytų, koks tu esi geras. Tu davėjai mums sutaikinimo žodį ir įdėjai į mūsų lūpas gerąją naujieną. Kad mes ne savo ją pasiliktumėm ir džiaugtumėmės, bet kad mes kuo daugiau paimtumėm su savim. Tėve, mes norim tau atnešti šlovę. Mes tau norim atnešti šlovę. Išmokyk mus tave šlovinti dvasioj ir tiesoj. Neleisk mum galvoti kitaip. Nes mes tau jau atidavėm savo valią. Mes tau jau atsidavėm. Šiandien Dievas sako, tai, kas buvo vakar, nebeturi jokios reikšmės. Tai, kas buvo vakar, šito jūs daugiau nebepakeisit. Aš jums daviau vakar, kad jūs gyventumėt vakar. Tačiau aš jums duodu rytojų, kad rytoj jūs pradėtumėt iš naujo. Jis yra čia. Aš jaučiu Jėzų. Aš tikiu. Aš tikiu, kad jisai dabar yra šalia jūsų širdžių. Stovi prie manęs. Kelkim visi balsus, pradėkim dėkoti jam. Pradėkim dėkoti jam. Ačiū tau, Tėve. Ačiū tau, Tėve. Ačiū Viešpatie. Ačiū Jėzau. Ačiū Jėzau.